Klausyk, čia vien grožio salonai ir vaistinės. Antakalny visi labai gražūs ir sveiki. Bent vieną barą matei? Reidas. Pravažiavom beveik visą Antakalnį, nuo pat Nemenčinės plento ligi čia Šešilo tiltas. Nu, va čia už kampo yra statybos ir dizaino kolegija. Tai va, labai puikiai sankryža, įdomu žiūrėti pro langą, o kavinė vadinasi Bandelės ir... sekundėlę. Karštos bandelės. Bet jie turi ir sumušinį. Ne visuomet, kai mes atėjom, mums pasakė, kad lyg ir nebeturim, bet iš tikrųjų mums pagamino. Mes tiesiog gražiai šypsojomės. Atmosfera kavinėje fantastiška, panaši kaip buvo prieš 1000 metų Pieno bare Didžiojoje gatvėje. Ir mes turim štai tokį produktą. Jis beprotiškai gražiai garuoja. Taip, mes turime bagetę perpjautą ir lengvai glitų dugną ir sumuštinį, kuris nesivarto, kuris nesilaiko. Čia taip kaip senoliai sakydavo, 2 rankom keliamas. Man tuso, kas nors liko, neliko. Žinau, ką pasakysiu. Duonelį negaliu duoti gerų balų, jinai tikrai minkšta. Netgi gliti ir toks... Na, jūs suprantate. Ingredientai, agurkėlis, marinuotas lyg ir šlapenka. Nežinau, kad ten visi tikrai neaišku. Gražiai viskas susmulkinta, paprika, porą alyvuogių. Ingredientai neblogi, tikrai neblogi ingredientai. Kaina 3,20, nu tai iš viso fantastika. Ir žinokit, skonis, vat kaip mama gamindavo. Kaip mama gamindavo, visiškai. Tokia, nei šis, nei tas, bet labai gerai. Žinokit, duodu gerus balus jam. Kokie 8. Kaip sakau, labai gera atmosfera, viduj, bent jau man. Įdomus vaizdas pro langą į kryžkelę. Įdomu į tai pasižiūrėti, įdomu. Taigi, puikiai vieta apsilankyti, 3,20, 8 balai. Pirmyn. Klausyk, kaip ten ta daina? Tau, mano mamyte, gražiausi žiedai.